Kaip gaila, kad tebe išėjo. Tikrai. Žiūrėk, čia yra dar viena lova. Sveikos. Labas. Aš esu Hana. Aš esu Elizabet. Na, o aš esu Klaudija. Čia yra mūsų kambarys. Tik jis dabar yra atnaujintas. Labai džiaugiuosi, kad jis yra atnaujintas. Ir dar aš gavau iš direktorės zuikutį, kurį pavadinsim... Kaip manot, kaip man jį pavadinti? Arba ją. Nu, šiaip jinai yra ji, bet kaip man ją pavadint? Gal Pūkė? Geras variantas. Na, man ir taip atrodo. Tai gal ją ir pavadinkime Pūkė? Ok. Na tai ateik, apsižiūrėk viską. Ok, o gal žinot, kur mano lova, nes aš labai pavargau po kelionės. Tavo lova yra žalia, okei? Ta Elizabet, nes ten anksčiau būdavo tavo lova, jugi? Taip, viskas gerai. Aš pasimsiu tą su monstrėm. Lokį, aš pasimsiu su kaukole. Jei, pagaliau galėsiu atsigulti. Kaip gera. Na gerai, aš einu atsigulti į savo lovą. Ir kaip visada, aš nepraeinu per šį stalą. Jo, kaip ir aš. Klaudija? Ką? Žinok, šiandien vyks vakarėlis mokykloje. Tai gal tu norėsi sudalyvauti? Na, nežinau, nes tiesiog supranti. Ai, jo, suprantu. Na, šiaip tiek nesuprantu. Tiesiog mano baimė yra būti su kitais žmonėm. Rimtai, tu juokauji gal? Na taip, gal ir juokaučiau, bet tai yra mano iš tikrųjų baimė. Regis Pūkuotukė ar kaip Pūkė norėtų pas tave. Jei. Gal kažkas nori valgyt? Aš noriu, gal turite popkornų, arba sausainių, arba kokteilio, ar kažkas panašaus į šitokius dalykus? Turim visus daiktus, kuriuos išvardinai. Na, tai tada duok popkornų. Okei. Na štai. Va, prašau, dar girdėjau kitą savaitę tą televizorių, tą atneš. Nu, supranti, televizorių. Jo, okei. Einu prigulti, kaip galva skauda. Kaip skauda galva. Na, aš ir einu prigulti. Na štai. Na, jei jau sekot eiti vakarėlį, tai pabandysiu veikti savo baimę ir paieškosiu kažko, kas man tiktų. Na štai pagaliau atsikėliau. Kaip pilvą skauda. O, štai radau dėžę. Na va. Čia yra šukų, ko man reikia. Na štai šukos. Au. Kaip praėjo 1 valanda? Visi dar miega? O, jau praėjo 1 valanda. Gal šis dalykėlis man tiks?
Na, manau, visai neblogai. Paimsiu dar pūkį žaisliukų. Manau, paimsiu violetinį meškiną. Ir tą pelytę. Dabar reikia jai nunešti viską. Na štai atnešiu tau gerybės. Na štai. Tavo žaislai. Dar su kitais, su nieku dar nekalbėjau, su nieku dar nesusipažinau. Gal reikėtų susipažinti. Labai vienai labai liūdna. Visos mano dvi draugės, Hana ir ta, kita mergaitė kažkokia ten. Jos miega ir tiesiog jau nuobodu. Ir ta Alisa, ar kaip ten tu, geriau gal aš jau eisiu, ar Elizabeth, jo, Elizabeth. Bus fainai, kaip ir kitus susidraugausiu su kitais žmonėmis. O gal, susidraugausiu kokią draugę ir nueisiu su jie iki kokio šepo, kad galėčiau apsigražinti, nes mano drabužiai nekokie. Ai, sveika. Labas, ar mes pažįstamos? Ne, bet ar tu iš monstrų vidurinės? Taip. Aš esu naujokė. Koks tavo vardas? Mano vardas yra Vynė. Mano Klaudija. O tu jau pasiruošei vakarėliui? Ne, aš neturiu jokios suknelės, aš atrodau baisiai. Aš turiu vieną suknelę, kuri yra, bent jau man žiauriai graži. Ir jinai yra tokia neįkainojama. Ar kaip ten sakoma, bet aš tau ją galėčiau atiduoti, nes tai atrodytų tobulai. Tai gerai, eime pas mane. Okei, eime. Na štai, čia yra ta suknelė. O, wow, kokia jinai graži. Žinau. Taigi atsisėsk štai ten. Okei. Žiūrėk, dabar paimk tą suknelę ir ją apsirenk. Okei. Na štai atrodau štai taip. Tu atrodai nerealiai, bet tau trūksta batų ir visokių papuošimų, tau reikia plaukus iškoti. O Jėzus, kad dar kiek daug tau liko darbo. O kaip tu eisi? Aš taip, čia yra mano tokia išvaizda, aš nesidedu taip rūbų. Tau jie tinka, aš tau juos atiduosiu. Kaip fainai, ačiū tau, nėra už ką. Taigi, paruoškime tau batus. Šitie batai tikrai tiks. Arba tau tie batai netinka. Manau, gal šitie tiksi irgi yra auksiniai. Tinka. Teliko tavęs iškuoti ir uždėti šiek tiek vėrinukų. Jo, kaip visada. Na štai, tu taip gražiai atrodai. Gal ir? Na gerai, atleisk, bet aš jau turiu eiti. Gal tu gali eiti namo, nes man jau reikia skubėti. Turiu ten kur nuvažiuoti. Nu, okei, ačiū tau labai. Nėra už ką. Gerai, aš jau eisiu. Čia sunku praeiti. Ate. Pagaliau grįžau namo. Wow, tu taip gražiai atrodai. Ačiū. Norėčiau ir aš tokia būt graži kaip ir tu. Aš irgi. Na gerai. Štai atrodo štai taip. Tai kažką paveikim, kol dar vakarėlio nėra. Gerai.